kalnus įveikti. Rankavets 19 ir aš noriu juos visus Po truputėlį Šarūno pasirodymas eina į pabaigą ir užbaikime jį. Wow! Tiesiog pasigrožėkime ir užbaikime stebėti jo pasirodymą su gera muzika. Kol kas dar net nepastebėjau net mažų klaidelių šio sportininko pasirodymą. Ir taip, atsiprašau, stopį, Willy ant galinio rato. Taip, apie patį sportininką, kaip ir minėjau, atvykęs iš Danijos 93 metais, gimė šis sportininkas, valdo motociklą Honda CBR 600, turi ko pasigirti, pasaulio čempionate užėmęs yra 4. vietą. Taigi